Sveiki, aš Marius iš CarPlay LT ir šiandien su mumis Mercedes CLA. Šis Mercedesas jau pas mus nebe pirmą kartą, kai jis atvažiavo. Jame jau buvo sumontuota universali ambient light sistema. Mes jį praturtinom šviečiančiais ortakiais ir CarPlay ekranu. Dabar atvyksta šis automobilis antrą kartą, pridėjome jam šviečiančius, išvažiuojančius aukštų dažnių garsiakalbius, parodysim viskas kaip atrodo ir taip pat norėčiau pakalbėti apie ambient light sistemų skirtumus, kas yra universali ambient light sistema ir kas yra automobiliui pritaikyta ambient light sistema. Tai iš pradžių einam pasižiūrėsim, kaip viskas atrodo šiai minutį ir vėliau pakomentuosiu skirtumus tarp universalios ir automobiliui pritaikytos ambient light sistemos. Tai kaip minėjau, automobilyje jau buvo sumontuota universali ambient light sistema, ne pas mus, kažkur Lietuvoje. Ir mes prie tos sistemos pridėjome šviečiančius ortakius, o dabar ir šviečiančius judančius garsiakalbius. Universali ambient light sistema yra valdoma su aplikacija. Judinam aplikaciją, keičiasi spalvos, gali būti spalvų kombinacijos ir panašiai. Viskas kaip ir būtų neblogai, tačiau norėčiau pakomentuoti dėl universalios ambient light sistemos. Universali ambient light sistema, ją galima sumontuoti turbūt į bet kurį automobilį, nesvarbu ar tai Mercedesas, ar tai BMW ir panašiai. Ir Lietuvoje dabar yra paplitę šios sistemos montavimas. Darbas pakankamai kruopštus, turi pasidaryti jungtis naujas, turi truputį pakarpyti laidus, palituoti, jeigu nori gerai padaryti, prakišti tokias šviečiančias juosteles, nesužeisti nieko. Ta prasme, yra reikalų, norint gražiai padaryti. Yra šios sistemos apribojimas, kad valdymas yra tik tai su aplikacija. Viskas kaip ir būtų gerai, bet šiam automobiliui buvo galima padaryti truputį geriau. Tai tas truputį geriau, tai galima buvo padaryti valdymą originalioje multimedijoje. Tai reiškia, kad reikalinga kitokia sistema, automobiliui pritaikytas laidynas su valdymo blokeliais, kurie skaito CAN signalą ir atiduoda valdymą multimedijai. Be abejo, reikalinga programuoti, viską tvarkingai sujungti, sudėlioti ir turėti originalų valdymą. Tai yra pranašesnis dalykas, mano galva. Tau nereikia atsinešti telefono, tau nereikia parduodant automobilio aiškintis su pirkėju, kaip čia kas, kodėl čia kas valdosi ir panašiai. Galima būtų eiti dabar ir pasižiūrėti, kaip tai atrodo tas palyginimas, skirtumas pačių detalių, pačios įrangos. Prieš mane yra du komplektai ambient light sistemų. Vienas yra universalus, jį galima imti, montuoti į bet kurį automobilį. Jisai turi 5 blokelius, prie jų jungi pliusą minusą ir prie jungi išvedi šviečiančias detalės. Tas detalės reikia įkišti, prakišti, priklijuoti, sukurti kažkokią tai vietą, padaryti, kad jos įsitvirtintų, laikytųsi ir šviestų. Jeigu nėra kitokios galimybės valdyti, pilnai sutinku, galima montuoti tokią sistemą. Tuo tarpu mes turime taip pat šiam automobiliui skirtą sistemą. Čia, kaip matome, yra tik tai vienas valdymo blokelis, laidai prasivedžioja per jungtis, guminės jungtis durų, viskas pasislepia, jungtis taip pat pasijungia prie originalių jungčių, prie durų valdymo blokelio. Yra pagamintos detalės, kurios įsikomponuoja į automobilį, pasikeičia originali detalė, nieko nereikia gręžti, nieko nereikia klijuoti ir panašiai. Ir kas svarbiausia, prijungus tokį komplektą, galima padaryti valdymą per originalų meniu. Be abejo, reikia programuoti, reikia žinoti, ką darai, tačiau išliekamoji vertė
ir pati patirtis, manau, yra nepalyginamai geresnė. Taip, viskas remiasi iš principo į darbo laiką, darbo kruopštumą, darbo kiekį, žinias, kurių reikia, kad atlikti tą darbą ir galų gale tai atsiremia į kainą. Dažnai klientai skambina, klausia, kiek man Ambient Light kainuoja tokiam automobiliui, tarkim, Mercedesas, kažkas, mes įvertinam savo darbą, įvertinam detalių kainą ir pasakom kainą ir dažnai sako, o tai ten kažkur kažkas tai daro, ten perpus pigiau, žinai. Sutinku, kad kažkas gali daryti pigiau, bet klausimas, kaip tai yra daroma. Tai yra daroma pagal galimybės, ar tai yra daromas kažkoks universalus dalykas sumontuojamas, kurį montuot galima į bet kur ir yra jisai limituotas. Mes CarPlay LT, mūsų požiūris yra toksai, kad jeigu įmanoma padaryti, tai reikia daryti kuo arčiau originalaus sumanimo. Tai reiškia, kad jeigu įmanoma padaryti, kad valdymas yra per originalią multimediją, per originalius nustatymus, tai mes siūlysime visą laiką padaryti per originalią multimediją ir per originalius nustatymus, o ne siūlysime dėti kažkokį tai universalų dalyką, kuris yra limituotas ir panašiai. Be abejo, kaina yra svarbus aspektas, bet kartais tas bandymas sutaupyti iš žmogaus nežinojimo, nesupratimo, ką jisai gauna, jisai perka vieną dalyką Ambient Light ir to supratimo, kad po juo dar slepiasi daug įvairių niuansų, nėra ir žmogus pasirenka kainą ir tokius atitinkamus sprendimus. Tai tiek trumpai apie šį projektą ir apie palyginimus Ambient Light sistemų. Mercedesam, kitiem automobiliam galime pasiūlyti Ambient Lightą pritaikytą pagal jūsų automobilį, su integruotu valdymu, su originaliu valdymu arba integruotu valdymu į kažkokius tai originalius mygtukus. Jeigu neturime ką pasiūlyti, galime pasiūlyti taip pat kruopščiai sumontuoti universalų Ambient Lightą jūsų automobilį. Tai šiam kartui tiek, tikiuosi atsirado kažkokio aiškumo šioje temoje ir iki.